Labas vakaras visiems, BTV televizija kviečia į Lietuvos krepšinio sostinę, kurioje šiandien trečiojo turo rungtynėse turime įdomią akistatą. Kauno Žalgiris prieš Panevėžio Lietkabelį. Ir sekite, kaip ir žinote, suvalgė tiesiog kokių savo pirmosius du varžovų Žalgiris. Vėlgi varžovai nebuvo iš tokių, kurie galbūt yra pajėgus bent jau šiai dienai mesti iššūkį. Sakė, kad tikrai nenaudos šių rungtynių kaip pasiruošimo Olympiakos, o Jodžio Frilo Vernas ne tik tai perima kamuolį, bet dar ir dėjimais po komandos draugų sukuriamų alejupų. O čia Valinskas iš trijų taškų zonos pasisveikina su savo buvusios komandos. Ir Jankūnas ir Augustinas Rubitas, naujų veidų yra ir Lietkabelio penketukė. Vienas jų taikliai metai iš trijų taškų zonos ir atsidaro mačiai. Ir aprūpina dezinfekcinėmis priemonėmis klubus. Čia! Dar su pražanga. Kalbėjo gintis be taisyklių pažeidimo, turi keturias pražangas Žalgiris. Venskus iš toli triple. Ir Panevėžiečiai, ypač kol Žalgiris neprapliupęs tritaškiais. Ir čia išvestas Lukas Lekavičius tolimą metimui, naudojasi mažylis šią progą. Gali ir prapliupti. Komanda, kaip sakė vienas iš Žalgirio komandos žmonių. Žalgiris. Komandai, aišku, gerai, kad pataiko Lietkabeliui. Kai pataiko, visą laikį yra gerai. Taip. Krepšinėje taip jau yra. Taip. 36-33 aikštės šeimininkai turi trijų taškų persvarą. Vardymus ir net Gyvasturijos metimas baudos aikštelėje buvo smarkiai apsunkintas, dėl to jis galima ir netaiklus, o Paulius Valinskas sėkmingai. Žaidus vos 2,5 minutės. Finalinis laisvas iš toli ir vėl taiklus metimas. Skurtų 10-3. Oho. Pasturijos geras perdavimas Žofriui Loverno ir šis su skambučiais iš viršaus. Kitaip spitė Žofra Loverną, nepalikdami jam jokių šansų, nepaisant jo ūgio, nepaisant jo masės, nepaisant jo raumenų, o čia Paulius Valinskas. Ir štai toks. Komandas dar turi 5 sekundės Lietkabelis. Vinalesas galbūt ir užbaigs kelinį metą iš 3 taškų zonos. Panevėžio Lietkabelio komanda partrenkia. Geras, gražus perdavimas, bet dabar jau ir Vasturija neužtikrintas ir net ir iš 2 taškų zonos meta taip, kad kamuolys lekia neaišku kur. Ojojoj, kokį tritaškį metimą pataiko Augustinas Trupitas. Va, gal šiek tiek ir persistengė Vasturija po krepšių ir aš turiu atsiimti absoliučiai visas pretenzijas jam. Prasideda prieš paskutinę ketvirtojo kėlinio minutę. Vėl gražiai dalinasi kamuoliu Panevėžio krepšininkai. Valinskas, 3 taškai ir tai yra. Iš pirminio plano jau nebelieka nieko. Dabar Rubitas įsirėžė į Valinską. Pražanga. Ir taškai, taip. Žalgirio puolimo indėlis tuo ir pasibaigs. Aidi finalinė sirena ir triumfuojantis, džiugaujantis Lietkabelio krepšininkai. 61-72. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.